Kaip tu žinai, kas man gerai? Tai mano nuomonė! Taip skamba gera vagina. Asilas! Mums labai patinka čia dirbti. Mes visi labai daug juokiamės. Atsipisk, Janina, aš neįsiu į tavo supistas vaiko sutiktuves. Nu, nuostabu, Povilai. O, dievulėliu. O, dievulėliu, jis skirtis ekstremalų režimą. Todėl mama tavęs, blėt, nemyli. Man patinka tavo akcentas. Iš kur tu? Aš iš Liberijos. O, atsiprašau. Man patinka tavo akcentas, iš kur tu? Iridociklitas. I... R. Sveiki visi, šiandien mano brolis mane pastumė, todėl sukūriau Patreoną jį užmigdyti. Jo nužudimo privalumai yra, kad mane daug mažiau stumdytų. Aš noriu būt kaubojus, mažulė. Aš noriu būt kaubojus, mažulė. Kas aš esu? Eikime į pležą, pležą. Ninkė minžadž. Lupta avokada, gva, kamolė, gva, gva, kamolė. Gal vištienos jostelių? Nachui su tavo vištienos josteliam! Nachui su tavo vištienos josteliam! Uraganas Katrina, labiau jau uraganas Tortilla. O kurmi bičia, skaudėjo kaip užpakalis ant pagaliuko. Prižiūrėk savo liežuvį. Žmonės sako, kad negaliu siekti svajonių be universos. Man nereikia diplomo, kad būčiau drabužių pakaba. Žinot ką, aš save myliu. Nors ir atrodo, kaip sudegęs vištienos kepsnelis, aš vis tiek save myliu. Aš nenoriu būti rasistė, bet aziečiai užpisa. Sabra jums sutikė visas kasdienės maisto medžiagas, kaip 0 gramų transriebalų ir omega cholesterolį. Kas čia tokie? Čia mano kroksai. Kaip jums nenusmunka kelnes, kai jūs ant scenos, tai neįtikėtina. Diržas.